Sveiki, mėlyjei. Jūs žiūrite Raseinių krašto televizijos žinias. Ir šiandieną žiniose matysite. Savivaldybės administracijos vadybos kokybės vertintojas mūsų administracijos veiklą įvertino dešimtuku. Šiandieną Girkalnio kaimo bendruomenė priėmė didžiulę svečių delegaciją iš visos Lietuvos. Brakonieriams didinami įkainiai ir už neteisėtai sugautą žuvis. Šiandieną Girkalnio bendruomenė sulaukė itin daug svečių iš visos Lietuvos. Jau trečius metus Lietuvos kelių direkcija prie susisiekimo ministerijos kartu su kaimų bendruomenių sąjunga vykdo konkursą eismo saugumas bendruomenėse. Šiemet garbė ir atsakomybė priimti Lietuvos kaimo bendruomenių lyderius teko Girkalnio kaimo bendruomeniai. Toks pasiūlymas buvo gautas iš kaimų bendruomenės sąjungos pirmininkės Godos Brokienės, tam pritarė rajono savivaldybė, Loreta Sirvidienė, buvo pasiūlymas. Tarp kitko, mes esam jau dabar kažkiek truputį ir žinomi, nes mūsų bendruomenė pateko į septintuką geriausių Lietuvos įgyvendintų projektų praėjusiais metais. Nu, ir mes sutikom, bandom save reklamuoti ir iš to kažkiek tai uždirbti morališkai ir materialiai kažkiek gal atliks. Dabar, sakykime, konkrečiai šiandieną, kas čia vyks? Kiek žinau, daug svečių ir iš ministerijos atstovų ir Seimonai. Tai yra kaimų bendruomenių eismo saugumo renginys, baigiamasis renginys Lietuvos visos šalies. Suvažiavo apie 60 kaimo bendruomenių, kurios dalyvavo eismo saugumo renginyje. Ir jie pasirinko, kaip minėjau, mus. Ir šitas renginys yra baigiamasis. Čia yra krūva dovanų, sveikinimų koncertas, renginį ves Juozas Šalkauskas. Taip kad mums tikrai malonu, kad šitas renginys vyksta pas mus. Kalbant apie saugumą kaimuose, keliuose, kaip jūs įgyvendinat šitą projektą ir jūsų nuomonė, ką iš tikrųjų reikėtų realiai daryti, kad tiek ūkininkaujantis, tiek jaunimas nustotų lakstyti tom kaimo gatvelėm linksmom, nustotų vairuoti išgėrę, kaip jūs visą tai darote? Aš manau, kad tai turi įaugti žmonėm į sąmonę. Čia nepadės nei kelių policija, nei didelės baudos. Tai turi būti žmonių sąmoningumas. Subręsti turim paprasčiausiai, nes nu, mes kol kas jauni, mašinos senos ir kol kas nesam pajėgus turbūt. O šiaip tai, aišku, tvarka reikalinga, girtavimas. Girtavimas rykštė yra čia visos Lietuvos šiuo metu turbūt. O dar šalia girtavimo pasireiškia kiti neigiami bruožai, atsiranda kitos, sakyčiau, gal nedrąsiai, bet kažkokios narkotinės medžiagos įvažiuoja į Lietuvą. Taip kad problemų tikrai šitoje srityje yra ir tos skaudžios avarijos tikrai paliečia daugelį šeimų. Ir tai yra skaudi tema Lietuvai, manau. Pirmininkė, dabar kalbant apie sąmoningumą, remiantis, sakykime, vokiečių, švedų pavyzdžių, ar jūs pats asmeniškai kaip kaimo bendruomenės pirmininkas, kaip žmogus, kaip asmuo, pamatęs girtą jaunuolį, sakykime, ar nu, tiesiog girtą pilietį, sėdantį į mašiną, skambintumėt policijai pranešti, kad bandys vairuoti ir važiuoti? Aš ne tik skambinčiau, aš dabar neprisiminsiu taip staigiai tų pavyzdžių, bet aš esu netgi raktelius atėmęs ir paskui tas žmogus man padėkojo rytą, užrakinau tvarkingai mašiną prie parduotuvės, nes įvažiuoti buvo neįmanoma. Aišku, žmogiškumo faktorius, nesinori konfliktų ir ten kelių policijas nekvietėm, bet tikrai taip yra daroma ir manau, kad taip reikia visiems elgtis. Nes tai yra mūsų visų auklėjimoji priemonė ir jeigu ko mes daugiau visuomenė, brandesnio amžiaus žmonės taip elgsimės, tai to bus saugesnė visuomenė, manau. Baigiamajame konkurso etape dalyvavo susisiekimo viceministras Vladislav Kondratovič. Pats būdamas kaimo bendruomenės pirmininkas džiaugiasi bendruomenių iniciatyva savo žmonės skatinti elgtis saugiai ir atsakingai. Nesvarbu, ar esi vairuotojas, pėsčiasis, dviratininkas ar važnyčiotojas. Viceministras sveikindamas kaimo bendruomenę lyderius kalbėjo, kad vien baudomis ir kontrolė nieko nepasieksi. Vieniais inžinieriniais sprendimais ar kontrolė nepasieksim to saugaus eismo, to rezultato, kurį mes tikėmės, būtent per švietėjišką veiklą, pradedant nuo darželio, nuo mokyklos, kalbant su visais bendruomenės nariais, su visais gyventojais, galima pasiekti tą rezultatą. Ir jūs esat mūsų pakalbininkai, už tai jums dėkuoju. Ačiū.
Konkurse Eismo saugumas bendruomenėse 2012-ieji dalyvavo 57 kaimo bendruomenės. Analizuojant visos Lietuvos rezultatus, skaitlingiausiai pasirodė Kauno apskritis, o joje mūsų Raseinių bendruomenės. Juos pateikė net 19 projektų. Beje, mūsų krašto bendruomenių lyderiai šiemet sugebėjo nustebinti visus. Jie pateikė ir vieną jungtinį, net 10 kaimo bendruomenių vienijantį projektą. Projektas Eismo saugumas bendruomenėse plačiai paplitęs tarp beveik visos Lietuvos bendruomenių, nors pavyzdžiui, paraiškų neteikė nei Alytaus, nei Tauragės apskritys. Šiandieno šventėje buvo apžvelgti projektai, kuriuos įgyvendino kaimo bendruomenės, o jos tai darė labai įvairiai. Vienos tiesiog organizavo akcijas, kitos dalyvavo masinėse šventėse propaguodamo saugų eismo, organizavo dviračių žygius, naktinius žygius ir netgi kraujo donorystės akcijas. Baigiantis konkurso apžvelgimui, viceministras kartu su kelių direkcijos vadovu apdovanojo kaimo bendruomenių lyderius. Raseinių rajono savivaldybės administracija buvo užsibrėžusi ambicingą tikslą – pagerinti savo vidinę valdymo sistemą ir teikiamų paslaugų kokybę. Pernai metų pradžioje Raseinių rajono savivaldybės administracijos vadovybė įteiktas tarptautinio kokybės valdymo standarto ISO 9001 sertifikatas. Taip savivaldybės administracija prisiėmė atsakomybę nuolat tobulėti, tapti novatorišką, maksimaliai derinti bendruomenės interesus su savivaldybės administracijoje vykdoma politika. Praėjus metams, kaip vykdoma kokybės vadybos politika Raseinių rajono administracijoje, kaip jie atitinka ISO standarto reikalavimus, tikrino sertifikavimo centro auditorius. Teigiamai, aišku. Labai teigiamai. Iš tikrųjų, ir pačioj pradžioj buvo labai, galima būtų sakyti, teigiamai įvertinta, bet dabar per metus laiko tai numatosi pažanga. Iš tikrųjų, jie tą savivaldybę įsisteigė tas vadybą savanoriškai, norėdama pagerinti darbuotojų, kaip sakyti, aptarnavimą. Savanoriškai įdėgė. Tai ta sistema, jinai savo skirta tam, kad žmonėm būtų geriau. Tai tas ir iš tikrųjų ir vyksta, tas ir matosi. Čia nėra privalomasis, kai būna, kad kažkas iš viršaus nuleido ir kad jie turi daryti. Jie patys savo, kad pagerintų savo kokybę, darbo kokybę. O į ką yra atkreipiamas dėmesys, būtent kokie tie reikalavimai? Kas tai yra būtent ta kokybė? Vidinis reikalavimas tai užsakovo aptarnavimas. Užsakovo aptarnavimo kokybė. Tai pagrindinis akcentas yra tam standarte. Ir iš tikrųjų, o reglamentuoja, tai pagrindė teisiniai reikalavimai, ir be abejo pats tas standartas. Tai akcentas yra tas, kad yra užsakovų aptarnavimo kokybė. Ir kalbant apie tą aptarnavimo kokybę, kas skaičiuojasi? Aptarnavimo laikas, šypsenos, kava geria, negeria? Laikas, šypsenos, teisinių reikalavimų vykdymas visas pagal visus punktus. Bet žmogus, aišku, pirmiausia, ką jisai mato laiką, ar jam laiku pateikta, ar kaip jis sako, šypsena, ar jam paaiškinta viskas, ne tik tai grinai teisiniai reikalavimai, bet ir papildomai, ir pats aptarnavimo kokybė, reiškia, kad žmogus išsamiai jam paaiškinta, jis, kaip sakyti, nenusiūstas kažkur kitur, bet jam, jeigu reikia, paaiškina išsamiai, tai vat tas dalykas, aš manau, kad tas, kiek aš vat šiandien žiūrėjau, tai tobulėja labai stipriai. Ar visos, sakykime, savivaldybės turi įsidiegusią šitą sistemą? Nežinau, kiek jų ten įsidiegusių, bet žinau, kad dabar diegiasi gana aktyviai. O pliusas to koksai, kam dar tiesiog, kad daugiau darbo turėti tiesiog, nes aišku, reikia ataskaitas atiduoti. Ne daugiau darbo, bet darbas gerai sutvarkytas, o gerai sutvarkytas darbas, tai lengviau dirbti, lengviau valdyti, o iš to pasekmė yra, kad ir užsakovas patenkintas. Tai iš tikrųjų suvaldyti vidinį, tą, kaip sakyt, procesą valdyti, tobuliau. Tobuliau valdai, mažiau išleidi laiko bereikalingiam darbam. O kalbant, sakykime, apie mūsų krašto savivaldybės administracijos darbą, ar turit kažkokių pastebėjimų, kur tiesiog reikėtų atkreipti dėmesį, ką dar reikėtų galbūt tobulinti? Iš tikrųjų, yra ten tobulintų kažkokių, tai galbūt įrašus reikėtų vidinių šiek tiek ten daugiau padaryti, daugiau įrašų šiek tiek, kartai žmonės neturi laiko galbūt, nes standartas kai kur reikalauja daugiau įrašų ir panašiai, bet taip iš principo kažkokių tokių rimtesnių neigiamų pastebėjimų tikrai nematyčiau. Taip, pabaigai administracijos mūsų krašto darbą įvertintume 10 balijos sistemoje kiek? 10 ir įvertinčiau. Kokybės vadybos vyriausia specialistė, koordinuojanti ISO standartų diegimo mūsų krašto administracijoje, kalbėjo, kad šio standarto diegimas neprimesta būtinybė, o siekis sustyguoti savivaldybės administracijos darbuotojų darbą, gerinti atliekamų paslaugų kokybę. Pirmiausiai naudingumą tai matau, tai paslaugų matavime, paslaugų rezultatyvume.
Teikiame 135 paslaugas, kurios yra aprašytos ir yra patalpintos internetinėme tinklalapyje, rubrikoje administracinės paslaugos gyventojams. Jie gali jas matyti ir, na, jie skaitydami gali žinoti, kokių dokumentų reikia atsinešti į, einant gauti kažkokią tai paslaugą, kokį kabinetą, kas aptarnaus juos. Ir mes administracijoje jas matuojame. Tai yra laiko atžvilgių, kad paslauga mūsų klientui suteikti, na, kuo greičiau. Kad tilpti į terminus teisės aktų nustatytą tvarką, bet kiek įmanoma tai atlikti dar greičiau. Tai šiemet mes pamatavome ir, na, iš principo 100% visos paslaugos buvo atliktos greičiau, negu numato teisės aktų terminai. Tada iš kur vyrauja ta nuomonė, kad ateini į, kaip ten sako, savivaldybės koridorius trina žmonės, ar ne, dažniausiai sako, kaip ten valdiška institucija. Iš kur tas, ta prasme, suformuotas įvaizdis ir kaip jūs galvojat, per kiek laiko įmanoma tą įvaizdį pakeisti? Turiu mintyje, kad kalbėdamas eilinis raseiniškis sakytų, super, viskas gerai, greitai, kokybiškai. Na, manau, yra dalis, kuri pasako, kad greitai ir gavo, na, maloniai buvo aptarnautas ir paslaugą gavo greitai. Valstybės tarnybos įvaizdis nėra palankus tarnautojam visoje Lietuvoje, tai prisideda ir žiniasklaida, ir spauda, ir, na, kažkiek gal ir patys tarnautojai, na, pasitaiko visokių atvejų. Na, pakeisti nuomonę, tai yra sunku suformuoti geresnę nuomonę. Tų trinančių koridorius ne taip jau čia ir daug. Jeigu jūs kiek čia užeinate, ne tiek jau čia jų stovi ir galimybių yra pasiskambinti, pasakyti, kokiu laiku patogiau užeiti. Ir, o kad manančių, kad kažkokia paslauga atlikta nelabai gerai, visada bus. Ir mūsų politikoje yra, kokybės politikoje, na, numatytas vienas iš įsipareigojimų teikti visų gyventojų, na, teisėtus reikalavimus. Nes pasitaiko, kad gyventojai reikalauja, bet ne visada teisėti jų reikalavimai. Ir, na, tada ir būna konfliktas. Jeigu aš tikėjausi kažko ir negavau, tai turbūt mane čia, na, ne taip aptarnavo, nors kokybės vadybos vidaus auditų metu, tai skyrių vedėjai aiškino ir pasakė, kad nedaug deda pastangų išaiškinti žmogui, kad ne visai jisai teisėtų reikalavimų prašo, kad tai teisės aktai numato kitaip ir šito, ką jisai nori, na, tiesiog, na, negalima atlikti. Ir, na, ilgų pokalbių dėka, tai, na, daliai pavyksta ir išaiškinti. Mėgstantys žuvis pagaudyti nelegaliai, sukluskite. Grėsia 10-eriopos baudos. Naujasis aplinkos apsaugos ministras Valentinas Mazuronis nejaukais pradėjo gąsdinti visus, neteisėtai medžiojančius, o dabar dar ir žuvaujančius. Nuo šių metų sausio 15 dienos įsigaliojo ministro įsakymas iki 10 kartų didinti baudas brakonieriams, konfiskuojant visas jų turimas priemonės. O štai šią savaitę pasirodė informacija, kad ketinama didinti baudas iki 10 kartų ir žvejams, už pagautas itin vertingas žuvis. Pavyzdžiui, už lašišas ar šlakius, už kurių pagavimą bauda padidėjo nuo 200 iki 2000 litų. Žalos įkainiai už neteisėtai sugautą aštriašnį peršketą, šamą, ungurį ar skarsnukį padidinti 5 kartus. Taip pat 5 kartus baudos padidėjo už neteisėtai pagautą kiršlį, lydeką, margąjį upėtakį, syką, starką, usorių ir vėgelę. Įkainis už šią žuvis padidintas nuo 100 iki 500 litų. Nebe 40, o 200 litų teks pakloti už baltąjį amūrą, karpį, karšį, lyną, otą, plačiakaktį, šapalą ar žiobrį. Įkainiai už mažiau vertingą žuvis padidintas tik kelis kartus. Taigi už stintų ar menkių kilogramą teks sumokėti nebe 20, o 50 litų žalą. Už plekšnių kilogramą nebe 5, o 20 litų. O už strimelių ar šprotų kilogramą nebe 2, o 10 litų. Tokie įkainiai įsigalios artimiausių metų, vos tik pasirodys valstybės žiniose. Na, tikrai labai malonu, kad aplinkos ministerija pradeda skirti tokį gan didelį dėmesį į gamtai, medžiokliai, žūkliai, vat, kaip paminėjot, vienas įstatymas liečiantis gyvūnus. Dabar matome
į aplinkos ministerijos puslapyje informaciją apie tai, kad paruoštas žūklės taisyklių pakeitimas numatytos gan padidintos baudos už žūklės taisyklių pažeidimus. Na, matome ir poveikį savaitgalį vykusio per visą Respubliką aktyvaus reido, tikrinant, ar žvejai mėgėjai turi leidimus, ar naudojasi irgi palei naujai patvirtintą papildomas saugos priemonės. Tai toks dėmesys tikriausiai jis bus gan teigiamas ir gan malonu, kad jis toks yra. Na, baudų padidinimas, kaip pasakyti, gal viena rimta priemonė, gal jinai visko ir neįsprendžia. Vis dėlto ta situacija gerėja, kada yra toks 100% išaiškinamumas. Kuo daugiau didėtų tas išaiškinamumas, kuo glaudžiau bendradarbiautų medžiotojai žvejai su aplinkosauga, kuo daugiau turėtų galimybę aplinkosauga profesionaliai padėti, tuo būtų maloniau, tuo būtų gamtai geriau. Nes na, ypatingai tokie laikotarpiai kaip žuvų nerštas, norisi, kad jis ramiai praeitų, sėkmingai išnerštų, tada tikrai turėtumėm tvenkiniuose ką pažvėjoti, turėtumėt. Na, kitas iš tokių labai labai svarbių dalykų, tai kad užkirsti kelią brakonieriaujantiems tokiamis skirtinėm priemonėm kaip elektra, irgi ypatingai daug žalą. Tai vat tos dvi skaityčiau išsiskiria. Na, malonu, aišku, kad uždrausta prekyba tinklais, irgi naujo ministro įsakymu. Tas irgi sumažina, nors tie tinklai nu, daro didelę žalą, bet nelyginama su tą, ką padaro elektrikai. Nes tiesiog patokias neršto laikotarpis ir elektra, tai čia ne įsprendžia visas žūklės problemas. Na, o baudos tikrai padidėjo gan ženkliai. Lašišas šlakis, jeigu buvo bauda, ieškinys už jo sunaikinimą 200 litų, tapo 2000 litų. Na, tokį daleiskime populiari žuvytė mūsų mėgiama sugauti lydeka buvo 100 litų, tapo 300 litų. Ir dar vienas niuansėlis, kad baudos, jeigu tas nusižengimas įvykdytas ichtiologiniam draustiniui, yra trigubinimas. Na, Raseinių rajone mes turime atkarpėlę Dubysos, kur yra ichtiologinis draustinis, tai praktiškai prasideda ties Ariogala esančiais tais išplatėjimo Dubysos karjerais, nuo jų žemyn į rajono ribą ir iki pat Nemuno. Čia ichtiologinis draustinis toj zonoj. Na, čia kaip draustinis paskelbtas būtent, kad ateina neršti šlakiai lašišos, jų natūrali veisykla ir čia baudos yra trigubinamos. Ir galbūt tiesiog jūsų, kaip būtų nuomenė, ar šis įstatymas turės visgi teigiamos įtakos? Be abejonės drausminančių priemonių tikrai reikėjo. Tik tai tiek dar sykį pabrėžiu, šalia to dar ir norėtųsi, kad būtų ir neišvengiamumas bet kokio, kad būtų išaiškinamumas, kiek galint didesnis procentas pažeidimo. Tai buvo visi reportažai, kuriuos mes jums buvome paruošę šį kartą. Rytoj to pačiu metu jūsų dėmesio lauks informacinė laida Mūsų savaitė.